Sveiki, su jumis sveikinuosi, žurnalistė Kristina Kanišauskaitė Šaltmerė. O šiandien mūsų studijoje vieši aksominio balso, kino ir teatro aktorius Vidas Petkevičius. Kaip žinia, gyva legenda, kurią pažįsta ir myli net kelios žiūrovų kartos. Ko ne visi lietuviai, na gal ir svečių iš užsienio tame tarpe esama, bet visi, kurie bent kartą žiūrėjo filmą Tadas Blinda pradžia, žino, už kągi Vidas gerbiamas pelnė sidabrinę gervę, ar ne? Ir kaip žinia, ne tik už šį vaidmenį, bet ir daugybė kitų, jis yra mėgiamas, mylimas ir vis dar ramiai negali praeiti ne tik Vilniaus, bet ir Kauno gatvėmis, ko gero, ar ne? Nu, keista, bet kažkaip Vilniaus gatvės gal lengviau praeiti negu Kauno. Ten stabdo jūs. Ten Kaune, vat, buvo, kai buvo Kaunas jazz festivalyje, net visai jauni žmonės, atrodo, kurie tikrai negalėtų manęs pažinti, bet pažino ir tiesiog melai užkalbino ir va taip kažkaip labai maloniai buvo. Ar susigyvenot jau per tiek metų su dėmesiu, ar dar būna, kad na, netikėtai užklumpa ir na, skubi žmogus, o čia staiga? Nu, būna visko, bet tankiausia žmonės nusišypso ir pagalvoja, o kur aš jį mačiau? Ir kartais būna tokių kurioziškų, kai sako, atsiprašau, ar ne ten, sakysim, Birutės vestuvėse, ne mes susitikom, žodžiu, ir tokių dalykų būdavo. Taip, aš noriu skaitytojams ir žiūrovams priminti, kad iš tikrųjų ne tik dėl Birutės vestuvių ar Vido vestuvių mes šiandien esame susitikę, o priežastis yra kur kas solidesnė ir rimtesnė. Mylimiausios legendos, jau antrus metus portalo 15 min žurnalo legendos organizuojami rinkimai, skirti įvertinti iškiliausias Lietuvos asmenybės. Tai būtent susitikimas organizuojamas dėl tų asmenybių. Ir svarbu paminėti, kad visi nominantai yra buvę aprašyti žurnale legendos. Na ir šiuo metu skaitytojai gali balsuoti 5 kategorijose ir išrinkti savo mylimiausius aktorius, atlikėjus, menininkus, visuomenės veikėjus ir kultūrinį reiškinį. Apdovanojimai numatyti jau spalio 23 dieną, laiko liko nedaug, todėl kviečiame aktyviai balsuoti ir išrinkti savo mylimiausią legendą. O šiandien mes turime studijų taipogi gyvą legendą Vidą Petkevičių ir pasinaudoję progą norime paklausti, ar sunkus kelias iki tos legendos ir ar pripratot, kad jūs taip vadina? Na, kelias buvo tikrai labai sunkus. Nes kažkaip pradžioje savo kūrybinio kelio aš visiškai negaudau jokių vaidmenų. Kažkaip ir net mano kurso dėstytoja Dalia Tamulevičiūtė kažkaip žiūrėjo į mane su dideliu rezervu. Gal dėl to, kad aš esu intravertas ir ne iš karto atsiskleidžiau. Žodžiu, gaudau tokius visokius tarnų vaidmenis, tokius antraplanius, tokius trečiaplanius vaidmenis. Bet po truputį kažkaip labai padėjo režisierius Eimuntas Nekrošius kažkaip man atsiskleisti. Ir po truputį aš jau drąsiau dariau tos vaidmenis ir žmonės jau mane atpažindavo. Iš tikrųjų, aktoriui karjeros pradžioje negauti tų rimtesnių vaidmenų, kaip ir tarsi suprantama, bet iš kitos pusės galvoji, gal niekada jie ir neteis, neramu, ar ne? Labai buvo neramu, iš tikrųjų, aš taip ir galvojau, gal tikrai aš nieko nesugebu, gal ne ten pasukau, gal reikėjo kažkur kitur. To labiau, kad mane labai viliojo ir sportas, ir muzika labai viliojo. Va. Bet aš kažkaip vis tiek savim tikėjau, kad aš galiu kažkaip tai ir didesnius vaidmenis atlikti. Na, stengiausi, daug dirbau ir rezultatai turbūt matomi. Taip. Vienas iš jūsų kolegų yra labai gražiai jūs apibūdinęs kaip legenda, kurio viduje gyvena vis dar vaikas. Kaip taip sugebėti, vat ir nežinau, jūs pasakykite, ar teisybę sakė, ar nemelavo ir kaip jums tai pavyksta? Atrodo, ir tų spektaklių daug suvaidinta, ir nu, tokių ir pirmaplanių, ir antraplanių vaidmenų, ar ne? Bet kaip savyje išsaugoti tą žingeidumą, smalsumą, kad atrodo, nu, per gyvenimą gi visko jau ragavot, ar ne? O jums vis dar įdomu?
Man vis dar įdomu, iš tikrųjų. Nu, mūsų teatre buvo toks aktorius Rimgaudas Karvelis, kuris, galima sakyti, ir numirė, būdamas vaikas, nes labai toksai, nu, žmogus, o kadangi mes abu esame viežiai, tai kažko ir panašus, to labiau, kad ir rengdavomės tam pačiam Grimo kambarį. Tai va, nežinau, gal automatiškai taip gavosi būti panašiam į jį, nes iš tikrųjų, aktorių reikia turėti ir vyriškumo, ir vaiko savyje, nes tie brožai vienokiu ar kitokiu būdu jie padeda kurti vaidmenį. Bet man, žinokit, vis tiek nuostabu buvo skaityti, žodžiu, recenzijas, kuriuose atradau, kad na, jūs labiau asketiškas, užsidaręs, neartistiškas, galvoju, kaip taip gali būti, seno žmogus. Ar iš tikrųjų, kaip jums pavyko vat, išsigryninti, kad jūs būtent toks, kada padarė tuos chirurginius pjūvius? Na, žinot, iš tikrųjų taip ir buvo, nes, pavyzdžiui, sakysim, kai Puipa statė filmą Amžinoji šviesa, nu, sako, man reikia kaimiečio, tokio, nu, tikro kaimiečio, ir jis išbandė daug aktorių pasakojo, sako, nu, gerai, gal pakvieskit Petkevičių, nors nelabai tikiu, kad taip gali būti. Nu, kai tik apsirengiau kaimietiškai, sako, labai tinka, viskas tvarkoja. Vadinasi, yra manyje ir kaimietiškumo, ir kažkokios inteligencijos, žodžiu, visada reikia savyje pasikapstyti giliau ir gali savyje atrasti labai įdomių bruožų. Bet man atrodo, jums nuskilo, pasisekė būtų kitas toks skambesnis žodis, gyvenot gal ir ne pačiu lengviausiu laiku, bet teatras buvo labai draugiškas, ar ne? Šiandien toks labiau tarsi individualus, o jūsų laikmečių toks tarsi šeiminiškas labiau buvo. Būtent, Dalia Tamulevičiūtė, kuomet buvo teatro režisierė, jinai tikrai kūrė šeimą. Ir visą laiką mes jausdavomės kaip šeimos nariai. Vienas už kitą labai sirgdom, kad tam pavyktų vaidmuo. Labai. Dabar šito tikrai nėra. Visi labai individualistai ateina, suvaidina ir išeina. Anksčiau mes po spektaklio susirinkdavom, galvodom, kaip čia geriau vienam ar kitam suvaidinti vaidmenį. Žodžiu, iš tikrųjų labai daug kas pasikeitė. Visuomenė pasikeitė? Ar teatras pasikeitė? Aš manau ir visuomenė, ir teatras. Manau, kad ir visuomenė jau to. Anksčiau visus kaimynus pažindavai, dabar nieko nepažįsti. Nu, pasisveikini, bet ką žmogus daro, jo artimesnio kontakto nėra iš tikrųjų. Jūs esat ir dainuojantis aktorius, bardas. Pirma atsirado gitara, o tada tik tai teatras, ar ne? Kokia seka buvo gyvenimas? Taip, aš dar mokykloje sukūriau grupę, kuri vadinasi Crydogs. Lietuviškai išvertus Kaišiadorių kultūros namų estradinis ansamblis, nes nebuvo galima nieko angliškai vadinti. Žodžiu, mes grodavom ir paskui pirmam kurse Tamulevičiūtė pasakė, kadangi reikėdavo ir Kaišiadoryse ir šokiams groti, ir apžiūros būdavo, ir visokie pasirodymai. Tamulevičiūtė pasakė, rinkis arba teatras ir mes labai stipriai dirbome, arba muzika ir tada, reiškia, turėsi išeiti. Nu, žodžiu, aš pasirinkau teatrą. Bet muzika visada šalia. Bet muzika vis tiek manyje skambėjo, taip. Tai va, ir dabar skamba. Taip. Tai, o asmeniniai kūrybai laiko lieka? Lieka, va ir dabar paruošiau, kadangi mano šiemet jubiliejus, paruošiau naują kompaktinį diską, kurį turėčiau išleisti artimų metų. Žodžiu, vis tiek lieka laiko ir muzikai. Ką keičia bėgantis metai? Ar jūs esate vis dar toks pat savo viduje? Dažnai, kai žmogus paklauso, kiek tau yra, mes galim pasakyti, vienas sako 17, kitas sako, man 37-erių vat, sustojo. Na, labai skirtingai save žmonės jaučia. Nu, man kokie maždaug 55-eri turėtų būti. Jeigu ne tos traumas, kurias gavau per gyvenimą ir man tas stuburas labai jau mane išduoda, taip kad galima sakyti, kad man tiek ir yra 75-eri. Va. O viduje jaučiuosi vis tiek jaunestis, taip. Tai va, kas yra jūsų tie stiprybės šaltiniai, kurie suteikia jėgų? Tai pirmiausia šeima, kuri
mano fantastiška šeima, ypač mano anūkai, kurie labai mylimi ir jie tikrai mane labai myli. Vasarą visada nori būti kaime kartu su manim, mes muzikuojam, mes žaidžiam, mes kalbamės, žodžiu, labai smagiai praleidžiam laiką. Ir aš manau, kad aš jiem turiu kažkokios įtakos. Taip, ar gali būti, kad ir iš jų bus scenos žmonių, ar dar anksti spėlioti ir... Dar anksti spėlioti. Aš savo dukroms neleidau būti aktorė, bet vat anukams aš tikrai nedraušiau, jeigu kažkas norėtų. Tegu renkasi patys, tiesą sakant, ir laikas pasikeitė. Mūsų laikas iš tikrųjų būdavo labai daug moterų, kurios matydavo, kaip sėdėdavo kur nors bufete, laukdamos vaidmens ir jo negaudavo niekada. Žodžiu, nu, iš tikrųjų labai buvo sunkus. Dabar yra daugiau pasirinkimų ir gali save atrasti įvairiuose srityse. Tai dukras norėjote apsaugoti nuo to... Norėjau apsaugoti nuo to tokio... Laukimo. Reiškia, nuo laukimo, nuo to savęs deginimo tokio bereikalingo. Ir tai labai žaidžia žmogui, labai stipriai. Iš tikrųjų, laukti... Kai viskas priklauso ne nuo tavęs, primena vieno spektaklio pavadinimo Palaukit, kieno čia gyvenimas. Taip, mes taip. Kiekvienas norim būti savo taip. Gyvenimo šeimininku, ar ne? Ir tokio... Tuo labiau, kad tankiai statydavo klasiką, sakysim, paimsi kokį Šekspyrą, tai ten 10 vaidmenų vyriškų, ten vienas kitas moteriškas, žodžiu, labai labai sunku būdavo moteriams atrasti save vaidyboje. Bet jums pavyko. Man pavyko. Nežinau kaip, bet man pavyko. O atsitiktinumais tikite, ar darbas čia mūsų gyvenime viską nulemia? Aš manau ir tai, ir tai. Ir darbas labai reikalingas, ir daug būna atsitiktinumų. Bet ar tie atsitiktinumai tarsi iš oro, ar mus kažkas ten veda iš viršaus? Sunku pasakyti, iš tikrųjų. Tai jums gyvenime labiau sekėsi? Man tikrai sekėsi, man labai sekėsi, nes aš kai atsuku juostą savo gyvenimą atgal, tai, nu, kai mano žmona kartais pasako, tau taip sekėsi, kaip niekam kitam. Ir iš tikrųjų aš tą galiu patvirtinti. Bet kiek esu skaičiusi, kad na, vienas sudėtingesnių momentų, iš jūsų interviu supratau, ar ne, būdavo išeiti iš vaidmens, net ir miegas neimdavo ir atrodydavo, kad tas žmogus, kurį vaidinote, dar yra, net ir po šaltų vandenių nusiprausus, jisai taip lengvai nepalikdavo. Jis ilgai nepalikdavo, iš tikrųjų, tai visada kainuoja, nes vis tiek įjungi savo emocijas būtinai, nes kitaip geras vaidmo negali gautis. Va, ir todėl tas, reiškia, grįžimas į save kainuoja daug. Na, bet vėliau išmokau, kaip su savim, taip sakant, kovoti, dirbti ir pavykdavo. Kaip jums pavyko, bendraujant aktorių kolektyvai, išsaugoti tą draugiškumą? Ar žmonės nuoširdesni buvo, ar visi labiau stengiasi, galvoju, kokios paslapties dabartinė karta nėra įminusi? Taip pat, ką ir minėjau, kažkaip vat, tikrai buvo tas daugiau toks šeiminis jausmas, kuris labai mus artino. Ir atsimenu premjeras, būtinai po premjerų, aišku, būdavo ir tie aptarimai, baliukai ir taip toliau. Tai. Dabar po premjerų nieko nevyksta, tiesiog baigėsi premjera ir visi išsiskirsta namo. Tai irgi duodat savo, taip sakant, pėdsaką. Aktoriaus gyvenimas pakankamai, na, ir daug laisvės turi, bet ir, kaip pasakyti, disciplinos daug, ar ne, tos repeticijos. Kiekvieną dieną, kaip tėvė mūsų, ar ne, bažnyčioje, berti tenka. Būtinai, nes nedisciplinuotas aktorius, tai chaosas faktiškai, nes niekas su juo nenorėtų dirbti, nes būtinai turi būti ir vidinė disciplina, ir sakysim, kolektyvinė disciplina, nes kitaip nepasieksi to rezultato. O režisieriui reikia, taip sakant, save išskirstyti į daugelį personažų, jisai dar labiau save degina, žodžiu, jam visokio reikia padėti.
Jums taip pat yra tekę vaidinti roko operoje Jėzus Kristus superžvaigždė, ar ne? Ir aš įsivaizduoju, kad po to vaidmens, tai na, tiesiog jūs persekiojo tos vaidmuo. Nu, žinot, tai pirmiausia, mes jį taip slapta atlikom ir po to prasidėjo tos represijos, kadangi nebuvo galima. Laikmetis tiesiog toks. Toks laikmetis buvo toks baisokas. Aišku, aš iškart pamiršau, kad dariau tą vaidmenį ir visi man tiesiog liepė pamiršti, kad savęs, taip sakant, nedeginčiau. Va, ir vėliau tik tai jau, kai buvo galima, ir per Kristoforų pasirodymus ten aš ištraukas esu dainavęs iš Jėzaus Kristaus ir kituose pasirodymuose. Nu, žodžiu, tai labai atmintinas įvykis buvo iš tikrųjų. Bet ko gero, tik prabėgus tam tikram laikui, na, iš tiesų, kartais pavyksta permastyti, ką tai reiškia, tuo metu, kas tai yra šiandien, ar na, ir kokį pėdsaką tai paliko mūsų kultūroje, na, šiandien kaip ir reiškinį žiūrima. Nu, iš pradžių, tai apie tai tik tai pranešė, man atrodo, ar Amerikos radijas, ar kas, bet visur buvo užglaistyta, niekas nieko nežinojo. O paskui jau atgimimo pradžioj mes susirinkom kartu su profesoriumi Bumblausku ir, sako, reikia įvertinti, kad tai buvo pirmas pasirodymas Europoje ir tą reikia įtvirtinti Wikipedijoje. Nu, va, taip ir buvo, iš tikrųjų, mes pasikalbėjom, žodžiu, įvyko teisybės atstatymas, taip galėčiau pasakyti. Taip, teisybė yra svarbu. Na, kiekviena mūsų viduje mes turime savo, bet kad triumfuotų, vis tiek reikia tokio dalyko. Kas dar netikėta jūsų biografijoje, man pasirodė tas motyvas, kad sako, įėjus vidų į sceną, pirmiausia, išgirsti jo balsą, tik tada pamatai jį. Va, kaip taip gali būti? Kodėl tie režisieriai, kaip jums atrodo, tą jūsų balsą taip akcentuoja? Ir ar tai su jūsų asmenybė susiję, ar lygina su kitais, kaip jūs pats savo esate paaiškinęs? Nu, aš nežinau. Aišku, balsas žmogui svarbus, ypač aktoriui. Aš manau, kad balsu žmogus labai daug ką parodo, daug savo kažkokių vidinių būsenų. Dėl to galbūt ir daug kas ir sako, manęs tankiai gatvį net pažįsta, bet jeigu tik tai pradėjau kalbėti, sako, o, žinau iš kur. Nes šiaip tai mano veidas nėra per daug įsimintinas, mane ten tankiai maišydavo su Šurna ar dar su kokiais nors aktoriai. Žodžiu, iš tikrųjų balsas turi didelę reikšmę. Kaip jūs pats savo aiškinate, kadangi esate ne tik teatro, bet ir kino aktorius, kameros fenomeną? Kas įvyksta aktoriaus gyvenime, galima svarstyti ir žiūrovo gyvenime, kamerai įsijungus? Koks stebuklas? Tas, kuris niekada nebuvo scenui, to matyt niekada nesupras. Bet jeigu reiktų jam suprantamą kalbą pasakyti, ką pasakytumėt? Nu, čia reikia įdirbio irgi. Su kamera taip pat reikia įdirbio, kaip ir visose kitose srityse. Nes iš pradžių, iš tikrųjų, atrodo, įsijungė kamerą, kai buvo jaunas, atrodo, pjauk gyslą, kraujas nebėgs, nes viskas spazmuoja. Kaip apuoti nebeišeina. Taip, būtent. O paskui, kadangi, nu, vis tiek, daug dirbant, pripranti prie tos kameras, tarsi tavo draugas pasidaro, tu gali kalbėti su ja ir viskas tvarkoja. Tai ar tą jaudulį pavyko nugalėti, ar jis vis dėlto prieš kiekvieną premjerą išnirdavo? Ne, vis tiek yra. Jeigu visai nesijaudini, blogai. Jeigu aktorius visai nesijaudina, reiškia kažkas blogai su juo. Kažkoks procentas to jaudimus būtinai turi būti. O ką jums režisieriai sakydavo, na, per repeticijas, kad jūs išsakytos kritikos nepriimtumėte asmeniškai, kad, na, sureaguotumėt, ar ne, keistusi judėsiai, gal, na, kažkaip atsižvelgtumėt, bet nueiti nuo to asmeniškumo, kaip jums pavykdavo, nes tai, ką tau sako, tarsi lyg ir žydu, ar ne? Tai būdavo ir jauti iš pokalbio, taip sakant, nuotaikos. Ar režisierius kalba apie tave kaip personažą, ar konkrečiai apie tave. Ir labai tankiai būdavo, kad apie tave kalba.
Ir galvodavau, nu iš tikrųjų, nu, jeigu aš dabar įsižeisiu, nu, tai mano vaidmo nuo to tikrai nepagerės, o atvirkščiai reikia ieškoti, o kodėl jis tą pasakė, reiškia, galima kažką pataisyti ir personaže, ir tavyje kažką galima padaryti. Žodžiu, aš visus tos dalykus, asmeniškumus atmesdavau. Jūsų kolegos taip pat? Taip, mano, ypač mano kursiokai, kurie beprotiškai talentingi, nevelto ir vadinosi, genialusis Tamulevičiūtės dešimtukas, jie taip pat mokėdavo, nes būdavo, kad dirbi su kokiais nepažįstamais nu, režisieriais, kurie ten ir iškeikti tave gali ir viską, nu, tiesiog nuleidi, taip sakant, negirdom visą tai ir dirbi toliau, nes rezultatas svarbu, o ne asmeniškumai. Jeigu šiandien pasisakytų jaunas žmogus ir sakytų, noriu į aktorinę, ar turiu reikiamų savybių, kokių savybių jam reikėtų paieškoti? Nu, čia sunkus klausimas, nes iš tikrųjų, nu, tiesiog pirmiausia reikia būti savimi, nes jau stojant žiūri į tave, ar tu čia jau kažkur mokėsi, kažko išmokai, kažkokių judesių, kažkokių dar kažko, visada nori gauti tokį neminkitą molį, o tada jau režisieriai moka iš tavęs padaryti tai, ką reikia. Dėl to, nu, faktiškai savyje visokių savybių. Aš iš pradžių, pavyzdžiui, kaip jaunas aktorius buvau, galvojau, aš būsiu labai labai geras. Ir jeigu būsiu geras, aš gausiu vaidmenų. Žiūriu, nei vieno vaidmens, nei vieno. Bet kai pradėjau savyje rasti ir labai blogų bruožų, bet mano gerumas turi įveikti tuos blogus ir tai yra vaidmenį, tada sako įdomu, tada vat, ta kova yra labai įdomi. Ir dėl to, sakau, žmogui reikia visokiausių bruožų turėti. Ar pažinsit iš kokio jūsų vaidinto kūrinio? Paskaitysiu vieną citatą, galiu? Taip, žinoma. Aktorių? Ne. Citata pasislėpusi kitame lape, bet mes ją būtinai surasim. Štai ir jį. Skamba taip. Žirgai geresni nei žmonės, jie viską supranta, niekada neišduos, nepabėgs. Jei bus blogai, pabėgs, bet neišduos. Pasaulis pasikeitė. Pasikeičiau aš, priešo nuo draugo neatskiriu. Nu, čia labai geri žodžiai, tiesiog fantastiškai parašyti specialiai, reiškia, Tadui Blindai iš to filmo. Ir iš tikrųjų, man, pavyzdžiui, labai labai svarbu gyvūnai. Aš labai juos myliu ir nu, sakysim, su arkliais man kažkaip mažiau tenka gyvenime, su kitais gyvūnais, kažkaip aš su jais kalbuosi, aš visada kalbuosi. Ir jie mane supranta. Ir dabar mes turim šuniuką, kuris jau jam 16 metai, jisai kurčias, jisai pusiau aklas, bet aš su juo kalbuosi ir jisai mane girdi. Ir matyt, tą intonaciją žemo tono, jam dar girdima, dėl to, jeigu aš kažką pasakau, jis tą ir padaro. Vidiniai ausy dar kažkaip tai rezonuoja. Dar rezonuoja, tikrai, tikrai. Tai va, nuostabi citata, galvoju, tikrai galima pasikabinti ir dažniau apie ją pagalvoti, bet tų vaidmenų tiek daug, kad net nežinau, ką išskirti. Ir Emilija iš Laisvės alėjos ir va, Tadas Blinda. Gal jūs pats esat savo atsakęs, tas jūsų gyvenimo vaidmuo, kur nuskambėjo kine, teatre? Aš manau, kad kine daugiau. Vis tiek kine kažkaip, vat, neveltoj su režisieriumi Puipa esu 12 filmų, vaidinęs jo 12 filmų. Ir tikrai kažkaip mes vienas kitą suprasdavom iš pusės žodžių. Jis man daug neaiškindavo, kaip čia reikia vaidinti. Aš tiesiog parodau, arba jam tinka, arba netinka. Jeigu netinka, jis pasako kažkokias pastabas. Todėl, man atrodo, kine man kažkaip labiau pavyko. Nors ir teatre, pavyzdžiui, su Nekrošiumi, kai vaidinau ir Dėdį Vanį, ir Rasmanį, nu, buvo tikrai labai, labai geri įspūdžiai ir labai puikus darbas.
Kaip jautėtės gavęs na, tokius vertinimus kaip nacionalinė Lietuvos premija, sidabrinė gervė, tai tarsi savimylę na, labai paglosto, yra už ką ar ne, nuopilnų daug. Kita vertus kelia kitą klausimą, ar ne? Na, žinot, pirmiausiai, jeigu kalbėti apie pirmąją gervę, kurią gavau už Tadas Blindą, tai aš tikrai netikėjau, nes ten buvo mano priešininkai, ir Šurna, ir kas ten dar buvo. Netikėjot, kad vertas labai esat? Tikrai, netikėjau, kad ten aš, nes žymiai didesni korifėjai buvo pristatyti, ir kad aš gavau, tai buvo labai, labai netikėta. Va. O dėl, sakysim, dėl valstybinės premijos, tai pirmą kartą pristatytas buvau 20 metais, bet negavau. Kadangi ten, nu, labai svarbu ir pristatymas. Ar taip sakant, tave pilnai pristato ir kine, ir teatre, ką tu esi padarė. Matyti buvo kažkoks nepilnas pristatymas, kiek aš girdėjau, nes nemačiau to pristatymo. Tai. O antrą kartą, o 21 metais, kai gavau, buvo labai toks išsamus pristatymas apie mane ir va, laimė nusišypsojo. Tai jaučiatės laimingas, eidamas na, šiuo profesiniu keliu ir kartotumėt viską antrą kartą? Be jokios abejonės, nes labai sutinku daug aktorių, kurie sako, oi, būčiau žinojęs, nu, neįčiau šitą profesiją, nei pinigų, nei garbės, nei, nu, vien tik vargas, juodas vargas. Aš vis tiek eičiau šitą vargą, net jeigu ir nebūtų tokios sėkmės kaip dabar. Tai kas jums viską atperka? Tas pasitenkinimas, kad vat, gali gyventi, sakysim, 100 ar 1000 žmonių likimus, tas yra nu, taip įdomu, taip, kad atrodo, aš pats pergyvenu tos 100 žmonių išgyvenimus. Tarsi prisimatuoti jų gyvenimus, taip, ar taip, ne? Taip, ir bent šiek tiek prisiliesti. Ir turėti galimybę kas vakarą grįžti į save. Taip, taip. Nepaprasta, iš tikrųjų daugelis to nesam patyrę arba per mokyklinius karnavalus, gal kada šiaip, gi patys su savim visada. Taip, patys su savim. Tai ačiū Jums labai, kad atkeliavot pasidalinti legendos gyvenimu. Žinosim, kaip tai atrodo, girdėjom, ar tai yra sunku ir gal turėtumėt kažkokį palinkėjimą tiem, na, kurie dar laikys egzaminus, kuriuos vertins teatruose, žengs pirmus žingsnius. Ko reikia tai legendai? Pirmiausia, tikėti savimi. Tikėkite savimi, dirbkite intensyviai ir tikrai laimė ateis pas Jus. Aš taip galvoju ir linkiu šito visiems. Aš irgi prisidedu prie linkėjimo, skaitytojus dar noriu pakviesti balsuoti. Vis dar vyksta mylimiausių legendų rinkimai ir galima balsuoti už mylimiausią aktorių, atlikėją, menininką, visuomenės veikėją, na ir už mylimiausią reiškinį. Balsavimas vyksta portale 15 minučių, o rinkimus organizuoja žurnalas Legendos. Tai dėkoju Vidai Jums, kad atkeliavote ir linkiu atradimų, kad Jūs dar nustebintų, kad jie būtų malonūs ir kad dar ne kartą susitiktume apžvelgti jų čia studijoje. Ačiū Jums labai, ačiū. Labai malonu, kad Jūs pakvietėt. Esu labai dėkingas. Ir susitiksim būtinai apdovanojimus spalio 23 dieną. Jau. Taip, būtinai susitiksime. Tai iki greito kito karto. Iki malonaus.